Kita kartą gyveno batsiuvys su didelė kupra. Jis turėjo 7 sūnų – Perotą, Džienotą, Rinaldotą, Erminotą, Arigotą, Ambrodžiolotą ir mažąjį Pepiną. Turėjo batsiuvys ir 7 dukras – Ninetą, Džiletą, Džovanetą, Ermelinetą, Lauretą, Gelizetą ir mažąją Kateliną. Nagi suskaičiuokite – 7 ir dar kartą 7, tai bus 14 vaikų. O kiek tie vaikai turi kojų? Vaje, net 28. O kiek jiems reikia batų? Manote, 28? Šit ir ne. Ar patį batsiuvį ir jo žmoną priskaičiavote? Visai šeimai reikia 32 batų. Štai kiek. Batsiuviui tekdavo tiek daug batų siūti savo šeimai, kad jis vos bet rasdavo laiko siūti svetimiems. Todėl šeima vieną dieną valgydavo duoną užgerdama vandeniu, kitą dieną gerdavo vandenį užsikasdama duoną. Bet batsiuvys nenusiminė, tai buvo labai linksmas batsiuvys. Dirba, dainuoja, ilsisi, šoka, jis ir dainelę apie save sudėjo. Per keurą dieną tuk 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 viskaukščių plaktuku, bet vos tik darbą užbaigiu, tuoj linksmą šokį užtrenkiu. Kartą linksmasis batsiuvys pasiuvo 3 poras batų ir nusprendė juos parduoti gretimo miestelio mugėje. Užsimetė jis batus ant nugaros ir žingsniavo. Eina, o batai dungs, dungst per kuprą, dungs, dungst per kuprą. Viskas būtų gerai, masto batsiuvys, tik kupra man nereikalinga. Atėjo į mugę, su vienu pakalbėjo, su kitu pasijuokė ir užsimiršo kuprą. Jo batus bematant išgrobstė. Už gautus pinigus batsiuvys pripirko savo šeimai krūvą dovanų, sudėjo jas visas į maišą, užsimetė jį ant nugaros ir patraukė namo. Eina, o maišas su dovanomis dungs, dungs per kuprą, dungs, dungs per kuprą. Ne, masto batsiuvys, vis dėlto kupra man nereikalinga. Tuo tarpu pradėjo temti, o namai dar toli. Nusprendė batsiuvys pasukti tiesiai per mišką. Beinant jam per mišką, visai sutemo. Gerai dar, kad patekėjo mėnulis. Ir šit mėnuliui šviečiant, batsiuvys pamatė, kaip jūs manote ką? Miško fėja. Ji buvo visai mažučiukė. Fėja sėdėjo ant kelmelio ir verkė. Ko tu verki? Paklausė ją batsiuvys. Mano būdu. Atsakė fėja. Nuobodu? O va man niekomet nebūna nuobodu. Ir jis uždainavo. Per keurą dieną tuk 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 viskaukščių plaktuku, bet vos tik darbą užbaigiu, tuoj linksmą šokį užtrenkiu. Fėja nusišluostė ašaras ir nusišypsojo. Bet čia dar ne viskas, pasakė batsiuvys. Klausykis toliau. Aš dirbu šoku, nuobodžiau tikrai nėra kada. Manom kurpaitėm apsiauk ir šoksi visada. Tai kuo greičiau, pasiūk man kurpaites, sušuko fėja. Bematant pasiūsiu, atsakė batsiuvys. Jis nuskynė 2 gysločio lapelius, dervasiulį čia puikiai atstojo sausas žolės stiebelis, adata pušies spyglys. Netrukus kurpaitės buvo baigtos. Fėja ėmė jas matuotis. Žiūri, batsiuvys, ogi fėjos nebėra. Oi! Pasigirdo balselis iš kairiosios kurpaitės. Rodos jos man per didelis. Taip, truputį per didelis, pasakė batsiuvys. Na niekis, aš bematant pasiūsiu tau kitas. Jis pasilenkė, nuskynė 2 mažyčius dobilo lapelius ir pasiuvo kurpaites kaip tik pagal fėjos kojytę. Vos jinai spėjo apsiauti,
Batsiuvys užtraukė savo dainelę ir fėja pasileido šokti. Visą naktį šoko fėja ir batsiuvys, o pradėjus aušti, fėja pasakė. Ak ir prisišokau, smagiai tu mane palinksminai, sakyk, ką tau už tai duoti? Duoti? Nustebo batsiuvys. Ogi man nieko nereikia? Paskui kiek pamastė ir sako. O ar galėtum iš manęs kai ką paimti? Aš su malonumu atsikratyčiau savo kupros. Tai vieni niekai, atsakė fėja. Jis striktelė ant kelmelio ir burtų lasdele palietė batsiuvio kuprą. Kupra beregindingo, tartum jos ir visai nebūtų buvę. Dėkui, sušuko batsiuvys, išbučiavo fėją ir patraukė namo. Vos įžengęs į kaimą, jis susitiko seną kaimynę. Ji taip pat turėjo kuprą, tik ne ant nugaros, o ant krūtinės. Pamatė senį batsiuvį ir jos akys sublizgėjo iš pavydo. Eiku, mutė, ar čia tu ar ne? Kur tavo kupra? Ir batsiuvys papasakojo seniai, kaip jis atsikratė kupros. Kitą naktį senė patraukė į mišką. Kaip puiku, kad atėjai, suriko fėja pamačiusi senę. Neturiu šiandien su kuo pašokti. Niekas man matai daugiau nerūpi, tik šokti su tavim, atrėžė senė. O batsiuvys su manim šoko, pasakė fėja. Bet jei tu nenori, imkim ir užtraukim dainelę. Dar ką išsigalvojai, suburbėjo senė. O batsiuvys su manim dainavo, pasakė fėja. Dykaduonis tavo batsiuvys, o ir tu pati dykaduoni. Jums ką tik dainuoti, tik šokti. Verčiau pasidarbuotum savo burtų lasdele. Gerai, sutiko fėja. Tik žinok, mano lasdelė gali duoti, gali ir paimti. Tai kaip, duoti ar paimti? Sakysiu, paimk, pagalvojo senė. Prasižiojo ir sušuko. Duok, duok! Juk ne veltui ji buvo visame kaime pagarsėjusi kaip godžiausia moteris. Na kągi, imk, šyptelio fėja. Jis striktelė ant kelmelio ir palietė senę burtų lasdelę. Ant senės nugaros beregint išaugo kupra. Senė ir rėkė, ir barėsi, niekas negelbėjo. Taip ir liko senė gyventi su dviem kuprom, viena ant krūtinės, kita ant nugaros.